Slegiantis dangus prar. Draugai neremia, ežys remia. Viena kortelė visiems tinklams. X faktorius atrankos galų gale pasiekė sostinę. Nauji būdai prasimušti žvaigždės. Man iš tiesų gal vedėjų reiktų labiau būti. Smagu sugrįžimai. Čia uždegti visą Lietuvą. Galingi pasirodymai ir emocijų banga. Jau tegul niekas netrukdo pamatyti tai sekmadienį. 19.30 per TV3. Rėmėjas kraujuojančių dantenų profilaktikai. Lokalut Active veikia iš karto. Dalyvius atgaivina tyras Vichy Classic. Išgrynintas sidabru. Projekto draugai X faktoriškiausias portalas lrytas.lt ir žurnalas TV Antena.